Vitkauskas Vincas Vinco sūnus gimė 1934 metų lapkričio 1 dieną Lietuvos Respublikoje Lazdijų valsčiuje Kučiūnų kaime. Nuo 1940 iki 1949 metų mokiausi Kučiūnų mokykloje. 1949 metais, kovo 25, kartu su tėvais ir visa šeima buvo ištremtas į Irkutsko apskritį Kačių rajoną. Dirbdamas ten medžio dirbimo pramonėje, išgyvenau iki 1957 metų pavasarį. 56 metais, gegužės 27 dieną, buvau reabilituotas. 57 metais, kovo mėnesį, grįžau į Lietuvą, į Klaipėdos miestą. Ir buvau registruotas Klaipėdos mieste. Įsidarbinau medžio apdirbimo pramonėje